86 metais mano tėvai gavo dviejų kambarių butą naujos statybos devynaukščiame, išdidžiai išsišovusiame šalia blokinių penkiaukščių smaluotais stogais. Tie namai buvo geriausi rajone, kadangi stovėjo ant kalno, nuo kurio matėsi greitkelis, aplinkinis rajonas ir tolimi senamiesčio stogai. Kalnas žemėjo dvi papėdės, viršutinėje buvo įrengta vaikų žaidimo aikštelė ir viso kalno ilgyje išsidėstė soliukai. Apsigyvenome gatvėj pavadintoje tos mergaitės, kuriai gruzinas prisiuvo kojas vardu, rašė laiškę draugiai mano mama. Mamos geriausia draugė, su kuria ji kartu mokėsi slaugytojų mokykloje, gyveno Klaipėdoje ir susirašinėdavo ilgutėliais laiškais, tarsi mėgindamos susiūti kombainų pervažiuotą ir nupjautą jų dviejų ryšį. Mama tebe turi nušiūrusi kelion krepšį prikimštą seniai nematytos draugės laiškų, manau mielai su ja būtų apsikeitusi korespondencija. Atgautų savo parašytosius tekstus ir sukliuotų juos vieną dienoraštį, mėgindama įvertinti savo jaunystės klaidas. Kartu su nauju butu tėvai gavo ir kaimynus. Turėjo bendrą sieną su vieno kambario bute gyvenusią nenusakomą amžiaus moterimi, baklažanos spalvos plaukais, kurią visi jai negirdint pravardžiuodavo laume ragana. Kartais įlakstydavo laiptais aukštyn žemyn, riekudama kažin kokius užkalbėjimus, paskui kažkur pradingdavo ir grįžusi vėl būdavo rami. Kaiminėme trijų kambarių bute gyveno morka, dabar jo plaukai jau visai žili, ir morkienė, ištikimiausi šeštojo aukšto gyventojai. Didžiausiame keturių kambarių bute gyveno agronomas ir jo žmona vaistininkė. Jiedu turėjo du mažus berniukus, Algį ir Kestą. Po 20 metų vienas iš brolių atidarė kavinių tinklą, kurį kartais nueidavau kavos, o antrasis mėginęs irgi tapti sėkmingų verslininkų, sulaukęs 28 pasikorė, palikęs skolas tėvams. Jie išsikraustė iš senojo buto, o jų vietoje apsigyveno daugia dulkiai, turintis 5 ar 6 vaikus. Sveikinamės prasilenkdami laiptinėje. Kiek matau, toji daugia dulkienė visuomet nes čia. O tėvai ilgai planavo ir pratinosi su mintimi turėti kūdikį. Kai lietų mano tėvo sėkmingasis spermatozoidas galiausiai pasiekdavo nekantraujančią mamos kiaušialąstį, mamos organizmas imdavo su tuo ląstelių gniužulėliu kovoti. Ir kartu su šlapimu jis išbėgdavo į kanalizaciją, įsiliedavo į plačius vandenis ir galbūt susiliedavo su visata. Bent jau taip man aiškino Eglė, kai įmetėme žiurkieną į unitazą. Turint omenyje, kad tais laikais nevaisingumo gydymas buvo toks pat veiksmingas kaip šiais laikais galvų prieauginimas, mano atsiradimas buvo tikras stebuklas. Ir nutiko jis 4 jų pažinties metais. Tais laikais, kai savaitę rodydavo hipnozės seansus, kuriuos vesdavo Sovietų Sąjungoje labai populiarus ekstrasensas, garsėjęs kaip nepagydomų lygų gydytojas ir stebukladarys. Per vieną iš tų savaitinių seansų hipnotizuotojas paliepė visiems, kurie nori gauti teigiamą energetiką praturtinto eliksyro, atsinešti prie ekrano vandens. Mama nuskubėjo virtuvę pasigriebti virdulio, o tėvai liepė kuo greičiau bėgti į vonę, išpilti mirkstančius drabužius ir pripilti kibirą švaraus vandens. Paskui savaitę prieš miegą mama gėrė pati ir girdė tėvą užkalbėtų vandeniu, tikėdama, kad jai nepagelbės, tai blogiau vis tiek nebus. Kai po daugelio metų tėvas papasako šią istoriją, mama sėdėjusi šalia mirtinai įsižeidė, kad jis priminė tuos senus ir paikus laikus. Sunkiai įsivaizdavau jį, racionalų politechnikos instituto darbuotoją, storais raginiais akiniais, tankiais kailį primenančiais plaukais, liemenės su rambeliais, stebinti kaip visuotinės televizinės hipnozės metu ekstrasensas murma į mikrofoną užkalbėjimus vandens kibiru. Tačiau žiemą vandens hipnozės pagalba, mamos iščiuose pagaliau užsimezgiau aš ir kovingai įsikabinau į nesvetingą mamos gimdą. Ačiū.